neplanuotai į putas iššokau ir pati. Iš tiesų galvojau, kad čia bus pati geriausia atrakcija vaikams. Pasirodo tikrai ne tik vaikams. Nuo pat mažens iki pačio didžiausio žmogaus šitos putos būtų pati geriausia atrakcija. Per 3 metus tiek organizavau savo vaikų gimtadienį, tai šitas realiai pats geriausias yra. Vaikai, ar patiko? Patiko. Kviečiu ir jūs išbandyti ir tikrai nenusivilsit. Varau atgal.